Sportuojantys ar tiesiog atsikvėpti nuo miesto šurmulio į Panevėžio kultūros ir poilsio parką atvykę miestelėnai, šalia pamėgto pagrindinio tako, nustemba pamatę žemių pylimus. Tačiau miesto savivaldybės atstovai dar kartą primena, jog Panevėžys atsinaujina ir tai laikina. O dar besibaigiant vasarai parke bus atidarytas vienas moderniausių mieste, žiedinis beveik 4 km ilgio takas. Bus gražus, platus, lygus, kur tikrai galėsime ir sportuoti, ir laisvalaikį leisti, ne tik tai dviračiais, bet ir riedučiais, riedlentėmis, ir iš tikrųjų laisvalaikio praleidimui, poilsiui ir sportui tikrai visa tam tiks. Takas bus bendro ilgio beveik 4 km. Dalis jau jo yra padaryta, 14 metais buvo pradėta daryti ten apie kilometrą pagal upę ir dabar yra užbaigiamas visas žiedas, kas yra numatyta projektu bendru ir būtent sujungus, sužiedinus visą tą taką bus parke tikrai labai įspūdinga, gražu, šviesu, keičiamas ir apšvietimas yra ir būtent tai yra jau Urban to projekto vykdymo etapas, kada būtent skiriami ne tik tai valstybės, bet ir europinės lėšos. Anot Tomo Juknos, naujasis takas bus labiau orientuotas į dviratininkus bei riedutininkus, tačiau nepamiršti bus ir pestieji. Čia daugiau galbūt skirta bus transportui, sakykim, tai yra dviračių, riedlenčių, riedučių, o pėsčiųjų takai yra planuojami antru etapu, jau kur yra poilsio zonos, pėsčiųjų zonos, tai būtent šie takai dar didės, plėsis, naujinsis visas parkas, bet jau vėliau antru etapu. Dabar yra tik taip pat dviračių takas. Tomas Jukna žada, jog ne ką mažiau gyventojus turėtų džiuginti ir antrasis parko atnaujinimo etapas, po kurio ši vieta taps viena moderniausių regione. Dabar šiuo metu yra projektavimo etapas, gyventojai čia prieš keletą jau galbūt mėnesių teikia ir pasiūlymus, ir vaikų piešiniai buvo eksponuojami, ko vaikai norėtų, kokias zonas turėti aktyvesias, ten kokias žaidimo aikšteles, poilsio zona, paplūdimio, ten galbūt braidyklė bus, paplūdimys gal ir nesivadins, bet taip pat bus iš tikrųjų prie vandens vieta sutvarkyta, bus universalios sporto tokios aikštelės, kurios, reiškia, vėlgi trūksta mieste, tai vat bus įvairių zonų, įvairios veiklos, aktyvios zonos, bus pasyvios zonos, poilsio zonos, na ir aišku, šunims bus aikštelės įrengtos, dresiravimo, vedžiojimo, bus dar įvairiausių kitokių sporto ir laisvalaikio inventoriaus. Tai tikimės, kad iš tikrųjų parkas bus ir kultūros, ir poilsio, na ir aktyvaus poilsio parkas. Dviračių žiedą Panevėžio kultūros ir poilsio parke tikimasi baigti dar rugpjūtį. Planuojama, jog naujas takas bus pritaikytas ir mieste organizuojamoms tradiciniams triatlono varžyboms.